Sveikučiai papiručiai. Šiandien jums pamokysiu nulio papšiavot. Nulio papšiavot yra žiauri basic triuks iš tikrųjų. Kiti skeiteriai net jį išmoks greičiau nei paprastą papšiavotą. Kai mokysite nulio papšiavotą, iš pradžių pasižiūrėkit, kaip jums sekas važiuoti iš nulio. Nes reik aišku balansą laikyti, turi laikytis ant lentos važiuodams nulį. Darant nulį papšiautą kojas reik dėti va taip ir biškiai arčiau nauzą, nes iš pradžių tu dar aišku jo nemoki daryti. Ir stenkitės popį. Tiesiog su tą koją labiau sukit, o su ta koja prilaikykit lentą, kad būtų balansas ir apsisuktų gražiai, o ne kaip nors. Bet aišku, taip apsisuks, tai dar geriau. O pažiūrėjau, kai išmoksi daugiau daryti ir tai jau matai, kad tau šiandien popinti arčiau vidurė dėjo kojas, tada šis didesnis pops ir aukštesnis nulio popšiautis. Didžiausios klaidos darant nulio popšiautą gali būti tik tiesiog, jeigu tau neišeina apsukti lentos, arba tiesiog tu esi kūdikis ir tada nemoki skeitinti, nes triukas yra tikrai basic. Dar vieną klaidą darant nulio popšiautą, tai kad jūs dar nepripratę prie savo lentos ir jūs jos bijot, arba tiesiog jūs esat myžni. Ir bijot suk nulio papšiautą, kuris yra basic triuks. Blogiausiu atveju šokit į žolę. Jei nebus kito pasirinkimo. Ruočia čivakai, sėkmės mokinantis nulio papšiautą. Laikinkit šitą video, subscribe'inkit šitą channelą, rašykit komentarus, nuomonės. Kaip jums sekės mokintis nulio papšiautą ir būtinai pirkit lentas iš Rocky Shop'o, nes geriausia kokybė. Pažiūrėkit. Nebūk, sustabdyt lentos, tai nesivartysim. Užsidėkite rankas, eikite.